toks, kur keima vidurė dar tabiaug žalileipa. Tinas, basilingaudama, žemai klubišėlė, cidavros vanelius auksų širdį, pragysti tą mūsų dvasus volungė. Tuomet melodijos viršūnė nušvint ryts, pakeldam šią čiulbėti žemaitiškų gyvenimų strasdėlį. Eons atskrėdis tūpas teisė į mūsų širdis. Stanislaus Kavaliauskis. Šį metą gavęs ordiną už nuopelnus Žemaitiją. Thank you.
Ir dėl to aš dabar noriu paprašyti mano ansamblį
prisiminti ir padalinom rasyti, padalinom keleivėlį. Ir dabar noriu paprašyti Agnę, kad paskaitytų keletą Vydūno minčių apie tas liaudies dainas nepaprastai. O paskiau mes pradėsim dainiauti mažųjų Lietuvų programą, mažosios Lietuvos programą. Kalbos kalbėjimo darnumą už vis puikiausiai atskleidžia daina. Geriau nei sakoma žodis, jie atveria žmogaus sielą, todėl jie mus taip žavi. Ji prabyla į mūsų sielą, kaip joks kitas garsas. Jeigu tik dainuojama iš sklidino širdies, iš gyvos dvasios gilumų. Kaip klausomasi tokio dainavimo. Dabar tam įprasta rinktis koncertų salėse. Kai dainininkas talentingas, jo dainos turi užburiančią galią. Taip kartais dainuodavo vokiečių dainininkai eidėjo vokiečių chorai. Visai kitokį dainavimą girdėjo jaunuolis tolimose iškilose vakarais, žingsniuodamas per tėvynės kaimus. Vakare iš darželio ten pasigirsdavo švelnus balsas, dainuojantis savo lietuvišką dainą. Daina liejosi tarsi savaime, natūraliai, kaip gėlės kvepėjimas. Paprastai, kaip lakštingalos giesmė, masliai ir jausmingai. Jis stebėtinai derėjo prie viso tėvynės gyvenimo skambėsio. Lyg išgimus iš jo, jį kilo ir skrėjo. Tokios buvo dainos, kurias vaikas būdamas jis girdėjo prie Minijos, Danės, Šišos, Šešupės, Įsrutės. Beveik visuomet tai būdavo vakarais, jiems viešint pas senelius ar kitur. Daina tyloje išskleisdavo savo sielą, jaudindama širdis tiek vaikų, tiek senelių. Aš nusireičiau ir klaidėjau.
atsitikė dabar šiuo pusė Nemuno, viskas tvarko, o kito pusė, na, be to vietovardžio, viskas pasikeitė. Ir dabar norėčiau priminti vieną kaimą, čia visai prie Klaipėdos yra Eketės piliakalnis, Eketės upelis, ir buvo toks Pėveriškių kaimas. Anuo jau nabėr, žmonės buvo išvaryti, nepatsigavo, bet iš to kaimo buvo kilus nuostabi dainininkė Marija Klingerienė, gyveno Girulius, užrašyta daug dainų, galėtumėm atskirą programą padaryti. Nuostabis gražios dainas, tai mes vieną kietą dainelį dabar su tas vietovardžiais ir padainiausiam. Kur aš tevi nuramdysiu, kur aš tevi
iš kuršių žemė, mes esam kuršių žemės žmonės, iš aknės mūsų ištėmė. Dabar mes padainiausim dainą kuršių dainelį, katrai dainuojame į Latviją, į pagal visą, visą mūsų pajūrį. Įmo į Karklininkų kaimę padainausim, atriškai, sako, į mokyklą mes liaugom dainiauti dainą. Tėti, tėti, dirb man laimą. Valstybės šimtmetį, kur buvom mes paruošytom programą ir dalyvavom dainos šventėje ir ten pageidavo ir institutas sako, kad visi, kas turi įrašus, atsiųskite, kad būtum archyvus, o mes neturėjom, kad dabar jau turam, jau perdaudam kam rek ir mes surinkim, kaip sako, atsirokom rek nuo tos programos ir visokis čia sudėtas istorinis dainas, sukilimo dainas, ir visokių rekrūtų, ir nepriklausomybės kovų, karų, ir partizanų dainas. Daugelis į mūsų pačių surinktas, arba dainiojamas kur nuo Žemaitijoje. Ir dabar mes šį vakar, per tų diskelių, kaip sako, savikainą, pažiūrėm ten už dorų, jeigu kam bus įdomu. O mes dabar padainiosim nedaug, kelis dainelis, ir bus mūsų, apkankinsamės jūsų, bet labai džiaugiuosi, kad mūsų mokytojų namus nėra tos karuonės. Nu, negirdėjau, kad mokytojų apėjus mokytojų karuonės nėra.
akių tik tai va, nematau šypsenų, bet vis tik akis labai malonės susuri. Thank you.
Jaunom mergelėm, su Dievu Lietuvos gėlėm ir visom.
1946 metas, dar būdama maža kaime, tai vaikelių kaime, garsų parapijos, jaunims dainiau dabar. Aš tada supratau, kad čia parašyta mano dainė. Nes daugiau mus nedainiau. Na, eime su pavasariu, su pavasariu eime. Nebijok, kas čia patrankos, nebijok, juk mes draugia. Nebijok, kas čia patrankos, nebijok. Yeah.